Keturiems Lietuvos rinktinės krepšininkams šiemetinis apsilankymas Argentinoje kelia ypatingus jausmus. Renaldas Seibutis, Paulius Jankūnas, Jonas Mačiulis ir Antanas Kavaliauskas prieš 11 metų Argentinoje iškovojo pasaulio jaunimo čempionų titulą. Tuomet lietuviai finale 65-63 palaužė graikus, o pergalę lėmė dvi taiklios Seibučio baudos jau pasibaigus rungtynių laikui. 2005 metais pasaulio čempionais tapę krepšininkai iki šiol taip ir nebuvo matę finalo rungtynių įrašo. Tinklalapiui Basket News LT pavyko gauti finalų įrašą ir čempioniškos komandos nariams priminti svarbiausias rungtynių akimirkas. Tai, ką pamatė, krepšininkams sukėlė daugybę emocijų. Žiūrėk, tu pažiūrėk į save. Su kokiais tu plaukais tada buvai? Kokias nuotraukas? Geras. Brabauskas. Kavliaukas. Kavliaukas. Mano irgi yra. Šilinski, Alijabas. Pirkečius, Seibutis, Jomantas, Mačiulis. Yra esi Brabauskas. Ir Kavliaukas irgi gerai. Kavliaukas, koks tu jaunas, žiauriai. O tu ne. Ne, nu ja, prasme, kaip atrodo, kai jis taip, nebarzdos. Pramet pirmą, pramet. O tu jau buvai pagavęs, nors dėl kamulio? Ne, aš atsipėjau atsipėjęs. Aš jau buvau. Kabelį užkabėjau. Jau šoko, atsigrai. Pauliui Jankūnui dabar 32, tiek pat rugsėjai su eis ir Antanui Kavaliauskui. Renaldas Seibutis ir Jonas Mačiulis yra metais jaunesni. Žiūrėdami istorinius vaizdus, jie negalėjo patikėti, kaip viskas per tiek metų pasikeitė. Tada atrodė, kad mes jau čia dideli, jau vyrai, čia žaidžiam krepšinį, jau čia viskas gerai, bet dabar kaip pažiūrė, tai dar iš tikrųjų vaikai buvom turbūt. Didelį lūko polis, ten įdus runkį, mums neįkšta, ten nesiūrės, kad visai nesmigimas, niep. Aš kėrėjau vieną sūtį. Ar tu atsimini, kad sakė tada jau? Aš prisimenu. Ką jis sakė? Sakė, kad ir pramesi, vis tiek laimėsim po pratesimu. Man tai iš vis buvo ypatingi metai, nes aš pirmi metai man buvo, kada patekau iš visi rinktinę savo metų ir vyresnių. Tai ta vasara man iš vis ypatinga, nes pirmą kartą užsivilkau Lietuvos rinktinės marškinėlius oficialiai. Tai vėlgi. Tikrai buvo gera karta ir iki manęs, kol aš patekau, tai ta prasme, jie labai gerai žaidė ir man iš vis buvo labai malonu, kad teko galimybę sudalyvauti ir laimėti. Aš Antanas, Paulius ir Renaldas ir kandidatas buvo Kalnietis tuo metu, tai galima sakyti, kaip ir beveik 5 žaidėjai atvažiavę čia esam, tai aišku, kaip pasakyti, visi vadinkime juos ekspertais, kalbėjo tuo metu, kad va, auga ta pamaina, kad jie sudarys kažkada tą pagrindą ir vyrų rinktinės. Tai manau, kad jie buvo iš dalies teisūs. Dar aišku, Lino Kleizos trūksta, kuris irgi su mumis visais žaidė ir iki 2013 metų. Taip kad tikrai galima sakyti, tai būtų beveik ir pusė komandos jau sudarytų tos, kur laimėjom tą pasaulio čempionatą. Tikrai malonu, aišku, kad mūsų ta karta 84 ir 85 gimimo užaugom ir atėjom į tą vyrų krepšinį ir tikrai ne tik tai sėdim ant suolo, bet jau ir pagrinde žaidžiam ir darom, kaip ir ganėtinai svarbios figūros esam. Tai malonu ir tikiuosi, kad ir iš kitų kartų užaugs ne po vieną, ne po du, kaip dabar iš tikrųjų gaunas. Prieš vykdami Argentiną krepšininkai tarpusavyje kalbėjo, kad bus įdomu pamatyti, kaip pasikeitė šalis. Visgi vienas dalykas ir šiemet, ir prieš 11 metų buvo toks pat. Šaltos treniruočių salės. Norėjom pažiūrėti, kaip čia viskas, ar pasikeitė, ar taip pat likė tokia nostalgija. Toliau treniruojamės su treningais per treniruotės. Prieš finalą rytinę treniruotę darėm su striukiam, beveik su treningais ir kepuriam, taip ir šiandien ryte panašiai sportuojam. Taip, kad galbūt laikas tas pats metų buvo. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, specialiai tinklalapiui Basket News LT iš Buenos Airių. Ir tak. Pasiekingiausias dabar.